Barnes on the run away. Ben Barker gets a good start. Michael Meadows, pretty well even Stevens in that position. This is all over the top of the goal. Lietuvos žiedinių lenktynių komanda Utah Racing Didžiojoje Britanijoje užbaigė dar vieną intrigų, emocijų, pergalių ir ne visada sėkmingų finišų kupiną sezoną. Šiemet keturi ekipos sportininkai rungėsi dviejose – Porsche Carrera ir Renault Clio taurės čempionatuose. Porsche čempionato įskaitoje trečią poziciją sezonui pasibaigus Pro AM2 klasėje pelnė Tautvydas Barštys vyresnysis, o ekipos lyderis Jonas Gelžinis profesionalų įskaitoje pilotuojantis aštuntų numerių pažymėtą automobilį komandos tikslai gyvendino. Jis pateko į greičiausių serijos sportininkų penketą pelnęs ketvirtą vietą bendroje įskaitoje po 20 etapų vykusių garsiausiose Anglijos trasose. Kita – Renault Clio taurė. Tai naujas komandos žingsnis į naują varžybų seriją. Joje šiemet startavo Tautvydas Barštys jaunesnysis ir daug patirties Porsche serijoje sukaupusio Jono Gelžinio brolis Ignas, kuris daug metų praleido kartingę ir lenktynių trasa jam nebuvo ypatinga naujiena. Ignas Renault Clio čempionate jau po pirmo sezono pelnė 10 bendros įskaitos vietą, o pradedančiųjų klasėje rūkį po 14 etapų jis užėmė 3 vietą. Igno ir Jono tėvas, Utah Racing žiedinių lenktynių komandos vadovas Audrius Gelžinis, baigus sezonui atsiduso šiek tiek lengviau. Per praėjusius metus Didžiojoje Britanijoje atlaikėme 34 varžybas ir tikrai pajutome, jog Lietuvos komanda pagaliau įgijo svorį Anglijos arenoje. Akivaizdu, jog tiesiogiai pradėjome gadinti reikalus senoms didelėms komandoms, kurios viliodamos sportininkus su dideliais biudžetais deklaruoja, jog žino, kaip laimėti, o mes su kur kas mažesniais kaštais įsigudrinome iš jų atimti taškus. Sezonui pasibaigus pasakojo Audrius Gelžinis. Požiūris į mus pasikeitė iš esmės. Pradžioje mes buvom įdomus, net jokingi gal kai kuriais atvejais, egzotiški, ir jie mus labai mylėjo ir viską klausė ir mums viską patys siūlė ir taip toliau. Paskui santykiai, aišku, perėjo į tokius santykius, kokie turi būti tarp tikrų konkurentų, nes mes pradėjom iš jų atiminėti kai kurios titulus, atiminėti kai kurios rezultatus ir panašiai. Ir tada santykiai pasidarė visai kitokie. Mes iš pradžių labai nustebom, kad kas čia netvarkoja, kas čia negerai, bet paskui pastebėjom, kaip jie patys tarp savęs bendrauja, kaip bendrauja didieji konkurentai. Taip kad čia yra tam tikras mūsų pripažinimas. Nes ten yra kaip? Ten yra pas jos stipriai pozicionuojama, kad yra didžiosios komandos ir jos žino, kaip laimėt. Nes tai yra, kad į jas tada ateina daugiau lenktynininkų, ateina lenktynininkai su didesniais biudžetais ir jie deklaruoja tą, kad mes žinom, kaip laimėt. O čia atsiranda kažkokie keistuoliai, kurie su mažu biudžetu, kurių nėra daug ir kurie ne 10 metų ten dirba, nes tos didžiosios komandos, kurios žino, kaip laimėti, jau ten yra 10 metų, ir jie pradeda kažką laimėti arba bent jau būti labai arti. Tai tada iš karto kyla visiems klausimas, o tai kaip čia yra, kaip su to žinojimu, kaip laimėti ir kodėl ten yra brangiau. Tai jūs jiems vos tą brandą gadinat, ar ne? Taip, mes gadinam tam tikrą prasme, kai mums sekasi, mes jiems gadinam šiek tiek, bet mes gadinam kol kas tik tai su savo sportininkais. Dar vis dėlto neturim rimtų angliškų sportininkų, užsieniečių sportininkų, kurie irgi galėtų lygiai taip pat greitai ten važiuoti. Bet manau, kad pagrindinė grėsmė, ką jie mato, tai kad mes galim lygiai taip pat pateikti pasiūlymą bet kuriam lenktynininkui, kuris mumis patikėtų ir kuris turėtų gerą biudžetą. Nes jeigu važiuoja kažkoks Jonas ar Ignas ne tai blogai, tai reiškia ir jisai galėtų. Arba dar geriau. Šiemetinis komandos uždavinys Porsche Carrera čempionate buvo greičiausiųjų penketukas. Apie rezultatą mąstyta blaiviai. Šiemet į čempionatą įsilijo labai daug gabių lenktynininkų. Laukė nuožmios kovos. Jono Gelžinio iškovota ketvirta pozicija. Komanda ir rėmėjus pilnai tenkino. O štai Renault Clio serijoje kažką prognozuoti buvo labai sunku. Realūs planai su Porsche, tai aišku, buvo penketukė, nes kai pamatėm, kad kiek šiemet startuoja greito jaunimo ir stipraus jaunimo, tai
tai nepuoselėjom tikrai labai didelių vilčių. Paskui šiek tiek planai susijaukė, kai pirmą pusę sezoną mums tikrai labai gerai ėjosi ir sekėsi, ir buvom greiti, ir viskas taip dėliojosi labai gerai. Tada, aišku, ta kartelė norom, nenorom lyg užkylo, nes Jonas buvo antroje vietoje ir jau kovojo dėl pirmos. Paskui kelios nesėkmės nubloškė žemyn, taip kad lyg tai ir liūdna sezono gale, kad ta ketvirta vieta, bet jeigu grįžtant į tai, su kuo mes pradėjom, tai yra labai gerai. Renault Clio mes iš vis neįsivaizdavom, kas tai yra. Diletantiškai šokom į tą, ne tiek diletantiškai, mes pernai stebėjom, bet pernai Renault Clio buvo per pus, o gal net 2,5 karto silpniau negu šiemet. Ir tikrai papuolėm į labai konkurencingą, labai, labai gausią klasę. Ir iš pradžių atrodė iš vis viskas neįmanoma ir labai baisu, mūsų lenktyninkai buvo visai gale. Bet paskui sezono eigoje, etapas po etapo, pradėjom greitėti, pradėjom užimti tam tikras visai neblogas vietas. Ir 10 Igno vieta sezono gale ir 3 tarp Rocky pradedančiųjų, tai ko gero geriau, negu mes galėjom tikėtis. Grįžtame prie pokalbio apie Porsche taurę. Nors Utah Racing turėjo realių šansų po sezono pelnyti vicečempionų titulą, tačiau sėkmės kreivė ne visada buvo pike. Ketvirtos pozicijos taškus sezonui pasibaigus padiktavo įvykių seka čempionato viduryje, o ne paskutinis etapas, kuriame Jonas Gelžinis dar turėjo šansų pakilti iki antros vietos. Pirma problema – neregėta bausmė už Snetertono trasoje 11 etapo metu padaryta klaida. Mums atėmė 17 taškų, nors ir sugebėjome atsities, tačiau bėdos po vieną nevaikšto, pasakojo Utah Racing komandos vadovas. Vienintelis etapas, kur mes praradom 17 taškų, tai ir buvo didžiausias smūgis ir paskui, aišku, labai sunku grįžti į tą tokį gerą nuotaiką ir laisvą važiavimą nesukaustytą, kai turi didelę persvarą prieš priešininkus. Ir tas slėgia. Kita didelė problema, kuri mus ištiko, tai variklio problema, kurios nieks negalėjo tikėtis Knoghile, kur Jonas irgi jau važiavo antroje vietoje, o jo konkurentai Medausas ir Bučeris buvo gerokai toliau. Ir staiga likus keliams ratams lūžo velenėlis, kuris niekad neatsitinka ir neaišku, kodėl tas atsitiko. Nu, bet yra kaip yra, po muštinių nieks kumšiais nemojuoja, reiškia, turim būti dar stipresni, kad būti trejetukė arba laimėti. Per sezoną Didžiosios Britanijos Porsche Carrera Cup čempionate 11 kartų lipau ant bendros įskaitos nugalėtojų pakilos, laimėjau kelias kvalifikacijas, etapą, įsukau greičiausią vienų lenktynių ratą. Geriausias akimirkas prisimena 24 metų sportininkas Jonas Gelžinis, kuris pernai tapo Pro AM1 klasės čempionu. Tikrai labai padėjo per 3 metus įgyta komandos patirtis, o tai, kad perėjus į profesionalų lygą iškart pavyks pustelti čempionato lyderius, nesitikėjau nei pats, nei mano varžovai, pasakoja sportininkas. Nuo pat sezono pradžios iki pirmųjų varžybų aš tikrai negavau daug dėmesio ir iš manęs niekas nieko daug nesitikėjo. Ir tiesiog pirmose varžybose laimėjęs antrą ir trečią vietą. Iki vidurio sezono aš ir laikiausi antroje pozicijoje absoliučiai, kas iš tikrųjų buvo įspūdinga tiek man, tiek visiems kitiems. Aš iš tikrųjų po pirmo etapo galvojau, o čia pasisekė. Bet antram etape vėl aš buvau vienas tarp greičiausių ir išlaikiau tą iki vidurio sezono. Po to truputį buvo tokia dobė, kelios klaidos mano. Variklio gedimas, tas sujaukė labai tuos visus rezultatus čempionato įskaitoj. Ir po to teko vytis, ir kuo tu labiau stengiasi, tuo tau viskas sunkiau gaunasi. Didžiausių nemalonumų šiemet Jonas įvardijo automobilio variklio gedimą. Knoghile trasoje Škotijoje vežiausi antrą vietą. Po to, kai ankstesniame etape buvo atimti taškai, finišas aukštoje pozicijoje turėjo gerokai sustiprinti mūsų gynybinės sienas. Deja, bet ekipos apmaudui nebuvo ribų. Likus keliems ratams iki finišo, krito automobilio gale. Ir iš tikrųjų man reikėjo tik finišuoti. Ir aš tiesiog važiavau atsargiai. Dariau viską užtikrintai ir likus gal 5 ratam iki finišo iš variklio pasigirdo keistas garsas. Tam 10 užsidegė lemputė, kad ignition problem ar kažkas tai tokio ir tiesiog liko gal koks trečdalis galios. Tai variklio defektas, kuris kažkoks tai lydinio problema, kuri iškilo dėl neiškių priežasčių ir kuri mums kainavo labai daug taškų. Man tiesiog reikėjo gerai finišuoti toje vietoje, kurioje važiavau, o tas, kai neliko galios, aš tiesiog praradiniau
į pozicijas ir finišavau realiai, ten gavau 2 taškus ar 3, bet iš tikrųjų buvau paskutinis, kuris finišavo. Tai tik dėl to gavau tos taškus, kurie ir tai buvo svarbu. Kaip buvo taip, tačiau šansų tapti Didžiosios Britanijos Porsche Carrera Cup serijos vicečempionu, Jonas turėjo iki pat paskutinio etapo. Jei laimim abi savaitgalio lenktynes Brands Hatch trasoje, tuomet laimim ir garbingą titulą. Taškų persvaros tarp ketvirtos, antros vietų buvo nedidelės ir tai žinodami su komanda, dėl rezultato darėme viską. Tačiau tada, kai pergalė regis jau buvo pasiekiama, ji vėl išslydo iš rankų. Tiesiog atvažiavau į tą etapą ir gerai savo pasakiau, nėra kur trauktis, jeigu tu nori būti antras, tu turi realiai beveik viską laimėti. Ir iš tikrųjų taip ir klostėsi, laimėjau kvalifikaciją, abu du važiavimus. Pirmą važiavimą ant šlapio startavau ir laimėjau užtikrintai, antram truputį nepasisekė su mašinos nustatymais. Mes turėdami tokį pranašumą pirmame važiavime tikėjomės, kad mūsų strategija, kad važiuojant su dėvėtomis padangomis, ten toj trasoje yra geriau ir jinai neatsipirko, nes buvo labai daug vandens ir aš tiesiog praradau greitį, iš visų pusių pradėjo mane spausti, atakuoti ir praradinėjau pozicijas vienam po kitoms. Kai pamatė visi, kad mes pirmą važiavimą su tokia persvara laimėjom su dėvėtomis padangomis, po to visi kaip ir šnipinėdami žiūrėjo iki paskutinės minutės, ką mes darysim, kurias padangas dėsim. Kitam važiavimui, bet antram važiavimui sąlygos pasikeitė, gal mes neidealiai įvertinam sąlygas ir tas kainavo turbūt antrą poziciją čempionate. Bet kokiu atveju per pastaruosius metus padarėme didelį šuolį į priekį. Kai komanda ir automobilis dirba idealiai, likęs darbo rezultatas priklauso tik nuo manęs, sakė 4 metus Porsche automobilio vairą sukantis Jonas Gelžinis, kuris šiemet baigė mokslus Tarptautinės automobilių federacijos FIA instituto jaunųjų talentų akademijoje. Po praeitų mokymų į daugelį dalykų lenktynėse pradėjau žiūrėti visai kitaip. Įgyto žinios tikrai padėjo trasoje ir už jos ribų. Mato automobilių sportas, ne tik važiavimas. Tai ir bendravimas, savęs nuteikimas, ištvermės ugdymas ir daug kitų dalykų, apie kuriuos mažai kas pagalvotų, pasakojo Jonas Gelžinis. Jo, iš tikrųjų, tai pirmas pavyzdys, tai būtų fizinė forma. Iš tikrųjų, realiai praėjęs tą atrangą, pamačiau, kad atrodė anksčiau man, kad tai aš esu geros fizinės formos, užtenka čia. Bet kai pamačiau, kurioje vietoje aš esu tarp kitų tų talentingų žmonių, mačiau, kad reikia man pasitempti ir aš, tarkim, buvo bėgimai ir aš būdau gal antras, trečias nuo galo ir jau gale tos akademijos aš būdavau pačiam priekiu. Ir iš tikrųjų tas šuolis tai žiauriai jautėsi rezultatuose, nes kai tu važiuoji ilgą laiką ir tarkim, tu jauti, kad tavo tas mąstymas ir reakcija išlieka daug aštresnė, daug ilgesnį laiką. Nes tas karštis viskas veikia. Tai čia vienas toks, kurį mum parodė ir kuris tiesiog iš karto virsta į rezultatą kažkokį, tai, kurį gali pajausti. O daug dar kokių nusiteikimų, savęs paruošimo, ritualų. Darbo su savimi, su komanda, bendravimas, daug tokių, kurie sunku pastebėti jų tą teikiamą pranašumą, bet jis yra. Nors ir neužlipome ant prizininkų pakylos Porsche Carrera čempionatui pasibaigus, tačiau iš esmės komandos uždavinys buvo įgyvendintas. Esame 5 greičiausių. Tiesa, prieš remėjus visada norisi pasirodyti geriau. Paklaustas, ar nejaučia spaudimo trasoje dėl sponsorių įtakos, pasakojo lenktynininkas. Jiems atidirbome tikrai neblogai. Tiesioginių transliacijų metu per Didžiosios Britanijos TV kanalus gavome nemažai dėmesio, o po šio sezono jaučiamės dar saugiau. Nebėra tų baimių, kas bus, jei mašina suges ar padangų pritrūksime. Pusiau juokai situacija, komentavo Jonas Gelžinis. Yra kažkokia tai įtampa, bet jinai nemaišo, nes iš tikrųjų ir tėtis padeda bendrauti su remėjais ir šiuo metu galiu būti šiek tiek saugus, kad ir atsitikus kažkokiai nelaimiai, mes vis tiek galėsim tęsti sezoną, nes remėjai dabar yra patenkinti rezultatais ir kitais metais planuoja, kad dar truputį daugiau atsuks tą kraniuką ir bus man dar lengviau viską daryti.
Kaip minėjome reportažo pradžioje, Utah Racing šiemet įžengė ir į Renault Clio taurės čempionatą. Komanda įsigijo paruoštus automobilius, o ilgametę patirtį kartingo sporte turintis Jono brolis Ignas Gelžinis užėmė trečią vietą pradedančiųjų klasėje ir 10 bendroje įskaitoje. Tiesa, tų klaidų, kurias atleisdavo kartingas, Clio čempionate geriau nedaryti. Pirmo sezono startus prisimindamas pasakojo mums Ignas. Be to, nesitikėjau tokios ar šios kovos. Varžovai Clio taurėje lyg pasiutę. Dėl aukštesnės pozicijos nevengė kontaktų, aukoja savo ir konkurentų automobilių skardas. Kad visi aštrus dalyviai, tai čia yra be abejonės. Ir visi tiesiog bando nugalėti, jei ne pirmam, tai antram posūkį, jei ne antram, tai trečiam ir grūdasi, kol nelieka vietos ir vis tiek kažkas pasišalina. Dažniausiai per važiavimą būdavo 3-4 žmonės, kurie nefinišuoja būtent dėl kovos. O šiaip tai man buvo labai sunku susitvardyti save, kad nu, visgi mašina yra brangi. Ir mūsų tikslas buvo važiuoti ir kuo daugiau važiuoti, kilometrus sukti, o ne nu, aplenkti vieną, bandyti aplenkti kitą ir baigti kažkur bortuose. Ir kadangi jau taip nuo kartingų man visada tas aštrumas toks, kad nu, jeigu pamatau, tai lenkiu, tai dabar būdavo sunkiausia perslaužti, kad reikia viską tiksliai, ramiai, užtikrintai, be jokių abejonių, kad nereikėtų ar tai žvyrę stovėti ir žiūrėti, ar kažkur iš bortų traukti ir jo labiau didinti savo biudžetą gerokai. Važiuoju su kartingu, tai tu tiesiog nebėjai, nu čia truputį paslysiu, išlėksiu, nu čia važiuolytė, čia tata. Važiuojant su Clio, tai tu visada esi įsitempęs, nes taip, nu, čia va, bortas ir tu negali daryti tokių klaidų kaip kartinguose. Tai yra daug sunkiau išsibandyti, kur yra riba, pasiekti tą ribą, kai tu negali sau leisti daug suklys, nes, nu, tarkim, buvo trasų, kur iš viso greičiai milžiniški ir sienos prie pat, tai taip, jeigu jau paslysi, tai jau bus ne kažkas. Baimių sezono pradžioje buvo tikrai nemažai, tačiau jos pradėjo garuoti, kai pamažu pradėjo lenkti varžovus, pavyko pademonstruoti gerus kvalifikacinius rezultatus, pažinti trasas, kurių įveikimo gudrybių nemažai pamokė brolis, sako Ignas Gelžinis. Nors trečia vieta pradedančiųjų įskaitoje ir džiugino, tačiau tai nebuvo pagrindinis jo tikslas. Jau kitąmet lenktynininkas pagal galiojančią tvarką kausis bendroje įskaitoje, tad jį sportininką labiausiai ir domino. Sezono metu Ignas nesiplėšė dėl rezultatų klasėje. Svarbiausia man buvo bendroji įskaita. Manau, jog ji geriausiai atspindi sportininko pajėgumą. Kitais metais jau nebebūsiu naujokas ir jau turėsiu žinot, kur galiu maždaug būti bendroji rikiuoti. Tačiau visada žiūrėdavau į save visai kritiškai ir stengdavausi žiūrėti, koncentruotis į bendrą rikiuotę, nes visgi norisi bendroji rikiuotė irgi aukščiau būti. Aišku, esu visai patenkintas, kad tarp naujokų laimėjau trečią vietą, bet aišku, buvo gal ir galima daugiau pasistengti, daugiau save panalizuoti, nes kartais būdo taip, kad tiesiog išlipu iš mašinos ir ai, čia tas blogai, bet iš tikro blogiausia tai būdavo bėda savyje ir tiesiog taip vat buvo galima kitų rezultatų pasiekti, manau, bet manau, kaip pirma patirtis visai galiu save pasiteisinti, kad pasisekė neblogai. Kad po pirmo sezono žvalgybos Didžiosios Britanijos Renault Clio Cup čempionate kitąmet važiuoti bus galima greičiau, Utah Racing komandos sportininkai ir vadovai net nebejoja. Yra surinkta daug duomenų apie trasas, dabar belieka jas pritaikyti konkrečiam automobiliui. Pačiam reikia stipriai padirbėti su savimi, išanalizuoti važiavimų duomenis ir kitame tikrai turėtume pakovoti rimčiau. Pastabų sau turiu, o jei noriu pakilti aukščiau 10 vietos, belieka daryti išvadas, sako sportininkas. Tai pastebėjau, kad fizinė forma, tai jinai iš tikro atrodo, nu ką, aš čia sėdi mašinui, važiuoju, ten viskas gerai, patogu, minkšta. Tai iš tiesų, kai pravažiuoji 10 ratų ir tave pastovi spaudžia, tai tu pavargsti ne tiesiog ne fiziškai, bet tavo organizmas nebepriema taip informacijos ir tada prasideda klaidos. Tai su pirma reikės pasistengti fiziniai formai per žiemą. O šiaip turim data logingus visus, turim informaciją, turim, tikrai buvau padaręs neblogų rato laikų, tačiau jie nebuvo stabilus, bet mes bandėm išanalizuoti, kodėl negreitas, kodėl greitas.
Manau, kad kitam sezonui visai neblogą kraitį turim. Plius komanda taipogi buvo pirmą kartą su Renault pažintis, tai mokinomės, tiesiog mokinomės, aš trasas mokinausi vairuot, o komanda mokinosi, kas, kur problemos, ko reikia, kaip, nu, tiesiog viską elementarius dalykus. Ir kitam sezonui mes jau turim daug, daug informacijos tiek tokiom, tiek tokiom sąlygom, kad manau, turim nemažai. Na, be abejonės tikslas tai aukščiau negu 10 vieta, nes dabar mums pavyko 10 vietą iškovot. Ir manau, kad na, mes stengsimės viską padaryti, ką galim, ką mokam, kad jau nebereikėtų man gauti velnių ir tada save analizuoti, jau kad jau pačiam suvokti klaidas, tobulėti, ieškoti dar kažkur sekundžių ir tiesiog žiūrėsim, kaip sekasi, bet aišku, tikslai tai bus gerokai geresni negu šiam sezonui. Ir nebereikės mokytis nei trasų, nebereikės mokytis nei, tarkim, padangų slėgių, nei reguliavimo mašinos, taip kad jau daugiau turėsiu pats pasiekti automatiškai. Juta Racing viena iš nedaugelio Lietuvos ekipų, kuri sėkmingai lenktyniauja užsienio trasose ir garsina mūsų šalies vardą. Į klausimą, ar visa komanda nežada perkelti savo bazės į Didžiąją Britaniją ir kažkuria prasme tapti sportiniais emigrantais, komandos vadovas atsakė labai aiškiai. Tikrai ne. Ir toliau ginsime Lietuvos trispalvės garbę. O kitąmet apie mus dar tikrai išgirsite.